lankyti ligonius ir jiems padėti, aplankyti esančius kalėjime yra gailestingumo darbai, paminėti ar savo paties pavyzdžių parodyti viešpaties, kviečiančio šiam didelio žmogiškumo poilgiui, pasidalijimui. Trečiadienio bendrojoje audiencijoje sakė popiežius Pranciškus, skyręs savo katechezę ligonių ir kalinių lankymo temai. Jis priminė daugybę Jėzaus susitikimų su ligoniais. Ir taip pat tai, kad jis nepamiršo kalinių. Ir pats, kaip ir apaštalai Paulius ar Petras, patyrė kalinio dalią. Nepalikime vienų ligonių. Keletą kartų pakvietė Pranciškus, sakydamas, suteikime jiems palengvėjimą ir patį save praturtinkime kenčiančiųjų lankymo patirtimi. Kalbėdamas apie kalinių lankymą, popiežius prašė jų neteisti, nors ir teisingai atlieka bausmę. Krikščioniui labiau tinka padėti, suprasti padarytą blogį, sugrįžti į save ir atgauti prarastą orumą. Kaltinti yra pernelyg lengva. Verčiau tapkime Dievo gailestingumo įrankiais. Ne vien dėl kitų, bet ir dėl to gėrio, kurį patirsime patys. Dažnai galvoju apie kalinius, galvoju, nešioju širdyje. Klausiu savęs, kodėl jie nusikalto, kodėl pasidavė įvairiems blogio pavidalams. Ir galvodamas apie tai, vis tik jaučiu, kad visiems reikia artumo ir švelnumo, nes Dievo gailestingumas padaro stebuklus. Kiek kartų mačiau ašaras, tekant kalinių skruostais, nors galbūt jie gyvenime nei karto neverkė. Ir tik todėl, kad pasijuto priimti ir mylimi, kalbėjo popiežius Pranciškus.